Ir sveiki, čia aš Faustas ir šiandien darysiu naują video su savo broliu Herkum. Labas, sveiki. Šiandien mes darysim Fortnite video, kviečiu pasižiūrėti ir mes su Herkum žaisim per pusę televizoriaus ekrano. Bus labai įdomu ir pradedame Fortnite. Mes su savo broliu darysim tokį kaip spalvoto ratų iššūkį, tai mes įsuksim tokį ratuką. Ir pamatysim, kur reikės nusileisti, ten turėsim žudyti žmonės arba ten apsiginkluoti, tai va. Va štai tas ratas, tik dar reikės įsukti, pažiūrėti, kur mes turėsim nusileisti. Aš gal parašiau neteisyklingai, bet parašiau taip, kad suprašiau ir mes leisimės į Sweety Sands. Tai pažiūrėsim, kaip seksis ir jungiamės. Mes dabar bandysim leistis į tą vietą, Sweety Sands. Pažiūrėsim, kaip seksis. Aš tikiuosi, kad gerai, negu kaip ano video buvo, tai ten nusileidau, kaip viską žinot, jeigu stebėjot. Nu, dabar aš tikrai tikiu, kad mum pavyks, žaisiu su savo broliu ir va štaip atrodys mūsų ekranas per pusę. Gal biškai keista, bet tikrai įdomu. Tai va, aš gal savo dar broliu palinkėsiu sėkmės ir pačiausia, nu, sėkmės reikia. Ir pradedame mačą, va čia leisimės. Sweety Sands. Ir pradedam. Tuoj pradėsim skristi. Ir 3, 2, 1. Pradedam. Ok, mes leidžiamės gerai. Man tai kaip ir aną kartą biškį palagina. Bet nieko tokio, viskas bus gerai. Man taip atrodo. Ir pradedame mačą. Tai va, mes dabar leidžiamės, dar ne visai nusileidau, su savo broliu leisimės ir pažiūrėsim, kaip mums seksis. Tai va. O aš esu tai apačioje, o mano brolis yra viršuje, defaultas, nes mes tik turim du akantus, per vieną yra tik defaulto, jo per kitą mes jau pildomės pačios skinus, bet abu du akantai yra geri. Neseniai pradėjom per kitą akantą ir jau sikeliam 34 leverius per Bro Pro, taip vadinasi. O per šitą jau žaidžiam seniai, galima sakyti, nuo 12 sezono. Ir pradedame mačą, kur aš netyčia pasišokinėjau. Viskas man gerai turėtų pasisekti ir aš bėgu apsiginkluot. Mano jau brolis atrodo kažką rado. Reikia, kad viskas būtų gerai, aš jau girdžiu šaudymą. Gal man pavyks apsiginkluoti ir aš turiu pistoletą, labai negarbingai man pasisekė čia. Bet kažkur čia turėtų būti žmogus ir aš turėčiau labai gerai apsiginkluoti. Nu, dar vienas pistoletas, galim taip pasakyti, nesiseka man dabar. Kažką girdžiu, kad eina. Ar mano brolis ten girdė, nežinau. Ir aš randu čestą, tai yra labai gerai. Ir gal dabar kažką gaunu ir gaunu geresnį ginklą. Tai va, man tai gerai ir dabar aš galiu čia eiti, dar gaunam vienas tokius mažas gyvybės ir čia nieko, tik dabar gal eisiu pas savo jau brolį ginti jo. Nusileidžiu šio gerai, sėkmingai ir aš einu pas brolį, kuris yra prie manęs labai arti. Nu čia. Mes kažką dabar bandysim rasti žmonių, nes tikrai girdėjom. Reikia tik juos surasti, kažkur jie tikrai turėtų būti, išlystų. Aš galiu dar atsišokinėti, galiu, nu nežinau, kaip man dabar daryti, bet pasistengsiu. O, mano brolis rado arbaletą, galima taip sakyti. O, aš gal pasiimsiu, jau šitos gyvybės negalėsiu ir aš turiu ieškoti žmonių, kad būtų gera partija. O, man brolis paskolina šitą shotguną. Ačiū, perkau, bet dabar... Aš atsišoksiu pažiūrėt, gal kažkur rasiu kažkokį žmogų ir nematau. Tai va, nu tada viskas bus gerai. Tik klausimas, kur žmonės, nes tikrai čia ne vieni nusileidau. Čia pavyzdžiui, kažkas jau buvo spėjai. Va, kažkodėl taip pat, taigi galiu pakeisti pistoletą aš, bus geriau. Dabar reikia ieškoti žmonių, nes tikrai nereikia taip ir... Čia galima sakyti būti, užsibūti. Mesgi turim būti stipri. Aš gal pabandysiu pavažinėti mašiną, paieškoti.
Bet kol kas dar nieko nerandu. Nieko dar. Reikėtų, kad kažkur pamatyčiau, kad šaudo kažkas. Ir tada galiu pulčiau, bet nežinau. Kol kas dar nieko nematom ir gal jau reikėtų eiti į pavangesnę vietą, tai gal čia nežinau, kad būtų kuo pavangiau mums žaisti. Jis tikrai nenori čia ir užsibūti, tai va. Čia net kitas, kur, na, aš neimsiu, nenoriu. Ir aš gal geriau jau ir lėksiu su mašina, lėksiu tiksliau. Einu pasierku, pažiūrėsiu, o dainelė groja pas mane. Ir Jerko gal ateisi pas mane į mašiną, pažiūrim, ar jis sureaguosi tai. Ir jis ateina. Ar mes galim varyti į pavojingesnę vietą. Mes nenorim čia užsibūti, kažkodėl dabar partijoje beveik nepamatėm nei vieno žmogaus, tai girdėjom kaip šaudė. Nu, kažkaip mes turim rasti. O ten yra XP, nežinau ar rimti, gal ne, geriau eiti šudyti žmonių. Man taip geriau gal atrodo. Ir pradedame važiuoti į vieną iš pavojingiausių vietų, tai šitą vietą. Nežinau, ar viskas ten bus gerai, bet manau, kad tai bus gerai man. Mano brolis išlipo, aš dar ne. Ir man mažai kūra ir aš lipo. Čia irgi nėra kažkas jau. Ir nieko dar nerandu. Keista, keista. Man jau taip. Reikėtų ko greičiau rasti. Ir čia yra žmogus. Okei, aš jau matau jį. Jis pabėgo. Ir aš laukiu jo. Ir aš dar dėsiu. Kažkodėl nepasitaiko. Ir knok. Paknokinau, pažiūrėsiu, pašakdauninsiu, kur jo yra žmogus, jo draugas. Ir jis čia labai arti. Tai yra gerai. Aš pabandysiu jį gal nužudyti. Mano brolis nori pribaigti tą jo draugą, o aš lėkiu žudyti jo pačio friendo, kurio net nerandu, kuris yra keista. Įdomu. Čia prieš manęs atrodo jis išlindo. Kažkur girdžiu, kad jis čia vaikšto, bet nematau. Kur jis įdomu, jis gal dėina jo pašiaudėminti, nežinau, nieko nežinau. Reikia, kad jį rastum. Jis paskutinį kartą vado čia buvo. Galinu paieškoti jo. Mano brolis eis jo kažkur paieškoti. Ir čia šaudė kažkur. Išnaudojau be reikalo. Ir matau čia, viskas gerai, jau matom. Aš šaudau, nepataikau nieko. Reikia geresnios laimės ir čia matau žmogų labai gerai vietai. Ir bam, šauna. Vienas. Ir paknokinam. Nors ir biškį gyvybę atėmė, aš pasigilinsiu, man nėra ko laukti. Ir viskas gerai, mes nužudėm. Puikiai. Sekasi mačas man, jau taip atrodo. Mes galim varyti dar geriau žudyti kažkokių žmonių. Aš kimbu į smėlį ir greičiau reikia ieškoti žmonių. Kur tie žmonės? Žaidėjus reikia čia rasti mums. Girdžiu, kad čia šauto prieš mūsų labai arti. Atrodo, aš matau žmogų, arba ne. Mačiau tik kažkokį iš ten šautuką ir matau žmogų. Žaidėjo tiksliau. Ir aš šaudysiu jį. Ir mane paknokina. Ar mano brolis mane išgelbės? Mano brolis, reikia jo tikėti. Jerkau, prašau. Gyvenk, prašau, išgyvenk. Herko, aš tavim tikiu, atsargi čia dabar bus visi. Tu mokė, pasimk mano kardą ir gal bėgi užsalti torus, prašau. Gerai, kad tas nepamatytų niekas. Šaumuolis, Herko. Varai, kaip man atrodo, kaip geras žaidėjas. Herkas pasiems kristalus, kad greičiau būtų, bet dar nepasiemo jo, neleidžia jam pasimti, o čia galima greičiau pasimti. Ir kuskau gaičiau bėga, tai yra gerai. Gal mums pavyks dar mane atrasti jam? Nežinau. Paskutinį kartą mes
to versus apėmėm, bet nežinau, ar dabar pavyks jam atrasti mane, jau stovi atradimo vietoje, bet aš nežinau, gal jį pasnaiperins ar kažkas tai panašaus, bet matosi, kad dabar jau pusę padarė to darbo, kad mane atrastų ir mane, aš atsirasiu, mano brolis išmes man ginklą, matau, kad išmetė, o aš jį pasijamu. Gal reikia eiti nužudyti tuos žmonės, ir kaip man žaidėjo tą, reikia eiti nužudyti. Ir aš girdžiu, kad ten šaudo, žaidėjo, reikia puikiai nužudyti, gerai, čia dar prisiminam, kad aš buvau nužudęs. Ir pasiimsiu tuos ginklus, aišku, kuriuos turėjau. Ir gal jau einam ir žudyti tuos žaidėjus. Gal Jarkus pas mums galėtų ateiti, nežinau, reikėtų tikėtis geros pagalbos, nes aš jau pirmą kartą bandžiau ir miriau. Bet aišku, ačiū labai Jarkui, kad padėjo. Aš dabar matau, kur šaudo, dabar reikėtų užtikti tą žmogų ir kaip iš pasalų apimti. Bet aš nematau, kur, palaukit, biškį reikia. Nu gerai, šokam vis dėlto. Aš palauksiu biškį brolio trumpam. Jis jau čia, galima sakyti. Aš išgersiu dar šeldo. Trumpam greit. Ir gerai, puikiai. O, mano brolis užkėlė mum levelį. Jie čia matau žmogų. O, jėtų, šitas turi boso ginklą. Ir mane labai lengvai paknokino. Nu, puikiai. Mano brolis atrodo dabar jau neatsilaikytų, nebent reikėtų palaukti, kol tas žmogus. Ir o čia tas žmogus, jis labai gali lengvai. Herkus puikiai nužudo. Oh my god. Aš net pos nesitikėjau. Herkus žaidžia kaip geriausias atrodo žaidėjas, nu man jau. Nes broliui reikia tikrai pagirti už tokį žaidimą, jį kažkas šovė. O jėtų gal Jarku bėgeriu. Bėg. Vėl į tą patį vietą, kur buvo. Jarku bėgiok, Jarku. Bėg, Jarku, bėg. Bėg, Jarku, teisingai. Teisingai, Jarku. Jis ateina, Jarku, atsargiai. Gal pasimti jau kitą ginklą, nežinau. Atsargiai jis jau ateina. Jau kažkas yra salti tovarsuose. Jarku, turi būtinai mane atrasti. Okei, čia jau žmogus, jie yra dviese. Jo. Ir tave, Jarkau, gali lengvai nuknokinti. Šaudyk ten, Jarkau. Gerai, puikiai. Tik apsiginkluok, bėg, teisingai. Atras kažkiek, pabandyk bent. Ir bandyk greičiau, Jarkau. Teisingai, tupinėk, šaunuolis. A, jis ateina žmogus. Puikiai, tiek, Jarkau. Šaunuolis, puikiai. Ir tave paknokina. Tai va, partija pasisekė labai šiaip iš tikrųjų, tai baigsim šitą mačą ir palyvinam dabar. Tai va, mūsų iššūkis yra įvykdytas, nusileidom į tą vietą, kur reikėjo. Viskas gerai, apsiginklavom, tada norėjom eiti ieškoti nuo žaidėjų jau, nes neradom pačioje Sweetisens vietoje, tik girdėjom, kad jau atrodo šaudė, bet gal pabėgo tie žaidėjai. Ir tada nuėjom į Salty Towers'us, užtikom ten vieną duosą ir jį nužudėme. Paskui ėjome, nu, aš girdėjau kažkur šaudinti žaidėją ir aš nuo jo, nu, jis mane nužudė. Ir mano brolis žaidė šitą partiją puikiai, atrado mane vieną kartą, tiesiog dėkoju jam. Ačiū tau labai, Jarkau. Prašau. Ir susitikam kitoj video. Ate.